Gražiausių savaitės epizodų penketuką atidaro Džordžia Gagičius ir jo juvelyrinis perdavimas Margiriui Normantui. Ui, koks Džordžia Gagičius perdavimas Margiriui Normantui. Pro rakto skilutę į kišio kamuolį. Ketvirtoje vietoje puikus Lietkabelio derinys, kurį Gytis Masiulis užbaigė dėjimu iš viršaus. Nors tai toks puikus finalis perdavimas Gyčiui Masiuliui. Trečioje vietoje dažnas top penketuko svečias Justinas Jogminas ir jo blokas Matui Jucikui. Minutas dabar beje sėkmingai rungtyniaujantis Bilbao Biskaja komandoje. O, Jogmino blokas Jucikui. Labai gera pagalba. Antroji topo vieta visą Žalgirio gynybą suklaidinęs Gabrielius Maldūnas ir jo skrydis link Žalgirio krepšio. Čia Gabrielius Maldūnas. Trečiųjų kėlinių žaidėjas prieš Kauno Žalgirį. Tokią išvadą galima daryti. Gražiausias savaitės epizodas Tomo Volkupo alejupo Žiofri Lavernui, kurį žalgirietis užbaigė dėjimu į panevežiečių krepšį. Ir štai toks pakabintas kamuolys.